Diana Lekevičienė. Pasaka apie girnų meškiuką. Buvo šitaip ar nebuvo, kas dabar be pasakys, sako, kitados gyveno neturtingas medkirtys. Visas turtas jo trobelė, ir arkliukai du sarti, dar pati ir 3 sūneliai, visą laiką alkani. Nėr iš jų dar darbininkų, gal tik viščiukus ganyt, sugebėtų vyresnėlis, moka vanagą nuvyt, bet viščiukų jie neturi, nei ančiukų, nei žąsų, tik apuoka prijaukinta, ūbaujantį kaip gaidys rytais jis kelia, grigai, gana drūnyt, laikas kirvi pagaląsti, arklius girdyt ir kinkyt. Medkirčiui kartot nereikia, kinko sarčius aušra ir saulėtekį jau skardi kirvio medguldžio daina. Pykši, pokši kiaurą dieną guldo beržus ir egles, kai panūsta atsikvėpti, nukapoja šakeles. Taip ir plukęs metų metais, žiemą vasarą tas pats, dar ratai šliuožia rogiam, darbo sau visur suras. Tik tai kur surasti laimę, liūdnas masto medkirtys, kai ryte dar neišbrėškus gena arklius per pusnis. Tik staiga jo mintį niūrę pertraukė rauda gaili. Kas čia, glūdumoj paklydot, sarčiuk, ar tu girdi? Šoka medkirtys iš rogių, dairos šaukia, ohoho, bet tik aidas atsiliepia, o naktį nėr ko ieškoti. Man matyti tik pasigirdo, grigas gūžteli pečiais ir suraginęs arkliokus nuskuba savais keliais. Šiandien nėr kada gaišuoti, ryt parduoti rastus veš, tuoj kalėdos, metai baigės, darbo turi į valias. Dienos trumpos greit sutemo, laikas grįžti atgalios, duonos riekę padalina, pusę sarčiams, pusę jo. Tuo pačiu keliu vėl traukia, žiebia žvaigždės pamažu, vis labiau šaltukas spaudžia, tik staiga vėl aiškiai girdi, kažkas rauda, tuo pačiu balsu gailiu, dar vis kelio nesuranda, gal padėti jam galiu. Negi čia paliksi vieną, kužda brisdamas per sniegą, ten, kur virkoja kažkas, gal nelaimėlis suras. Kuo toliau sunkiau vis brautis, per brūzgynus, per pusnis, dairos, bet nedrįsta šaukti, bijo, vėl tik pabaidys. Tas kažkas visai čia pat jau, šniurkščioje lyg gavęs mušt, štai jau šito kauburėlio, dar žingsnelis, dar ir šlupšt. Grigas skradžiai žemę smego, suspengė tik ausyse, bet toj žadą vėl atgavo, kur aš, negi pragare. Tamsoje greit apsiprato ir aprimo kiek širdis, kągi jis ten priešais mato, žiburiuojančias akis, žvelgia atšiauriai bet bailiai, šniurkšteli, suurzgia gailiai. Ne velniukas čia, lokys, susigaudo medkirtys, netgi ne lokys, lokiukas, alkanas matyt labai. Kurgi jo mama užtruko, jau gerokai per ilgai, ir prisimena jis gandą, nuvilnijusi plačiai, kad baisus žvėris jų girion atsibastęs neseniai. Čia jis avina papjovęs, ten 5-6 vištas, medkirčiui pakirto kojas. Ar tik tai nebus tas pats? Bet kodėl paliko vaiką? Kužda nuojauta džiugi, jau siaubų negalą gavo, šaudė, gaudė ją visi. Vis dėlto mažėlio gaila, negali palikt pražūt, medkirtys kišenį graibo, teks man tėvų jam pabūt. Paskutinį duonos kriaukšlį traukia, perlaužia perpus, lokio guolyje pasklinda kvapas porūkščiai saldus. Toks svaigus net seilė dryksta ir žvėris jau nebepyksta, paskui šitą kvapą jis seka klusniai į tavis. Pats įvirsta į roges, rodos jam vis tiek kur veš, kad tik kąsnį duonos duotų, kad tik leistų prisiglaust, šypseną žvaigždes pasveikint ir ramiai saldžiai nusnaust.
Rogės jau į kiemą suka, prie padurų privažiuos. Tai nusteps pati pamačius, tai vaikai katučių plos. Pažiūrėkite, sūnelį, parvežiu jums dovanų, žvilgtelėk ir tu, žmonelė, ką iš rogių jums ritu. Ir per slengstį ridu, įsirito kamuolys, rudas, didelis, gauruotas, tarsi dičpetrio ožys. Tėtė parvežė meškiuką, mes turėsime broliuką, sulėkė vaikai basi, kūlio verčiasi linksmi. Tik pačiutė galvą kraipo, nepatinka jai matyt, šitas svečias neprašytas, tik nedrįsta pasakyt. Tyli kaip žemės pardavus, žvilgsnis rūškanas, niaurus, bet ūmai jį pragiedrėja, nors kepsnys kalėdoms bus. Šitiek metų pragyvenom, bet nė karto kiek menų dar lokienos neragavom, o turėtų būt gardu. Ir meškos taukų turėsim, geras vaistas per šalčius, o iš lokienos pasiūsim vyresnėlius skrebučius. Tas meškiukas mūsų brolis, suklega vaikai kampe. Man nereikia tų skrebučių, mes nekepsim meškio, ne. Bet mama net neišgirdo, skrieja ant svajonių žirgo ir jau laižosi pirštus. Tai skalsus kepsnelis bus. Kai galop smagi sugrįžta į virtuvę iš dausų, mato straksi jos jaunėlis, išsiviepęs lyg ausų, klupteli ant vieno kelio, pila pieną iš puodelio, priešai žvėrį ant aslos, meškis tuoj jį sulapnos. Duonrekis ant stalo guli, duonos kepalas šalia, vyresnėlis nusigręžęs, penį meškina vogčia. Bet užvis baisų baisiausia, ne žvėris ir ne vaikai, ogi ką jų tėvas daro, gal pabiro jam šulai? Stovi staktos atsirėmęs, toks smagus netakį žėri, rodos pats to imšeliot, sės ant meškino pajot. Na, užteks jam, meiliai sako, laikas jį guldyt miegot. Veskit svečią į seklyčią, paieškokit kuo apklot. Medkirtienė atsidūsta. 4 maži vaikai naują žaislą susirado, bet tegu pažais gerai. Nykios alkanos kalėdos vėliai buvo kaip kasmet, nei kepsnių, nei kailinukų, nei taukų vaikams ištept. Nauji metai prašoliavo ir vasaris su speigais, štai jau kovas atlingavo su pargrįžusiais strazdais, šaltinėlis vėl čiurlena, dryksta sniego patalai, vis dažniau pro langą žvalgo, saulės dairosi vaikai. Jau užmiršę, kad seklyčioj, šaltoje kaip kaulinyčia, miega nekviestas svetys, tėvo priglaustas lokys. Kėlė jau ledus išspardė, kviečia žaist kieman vaikus, siaudžia miškas, skleidžias gėlės, toks pavasaris svaigus. Na ir kas, kad duona baigės, pieno jau seniai nėra, kemša bulves medkirčiukai, užsigerdami sula. Tėvas sėdi virvę veja, kiškiams kilpas jai statyt, tik staiga visi suklūsta. Kas ten taip seklyčiai drykt, šlepu šlept ir durys verias. Garsiai aikteli vaikai ir ant slenksčio, ką jūs manot, stovi meškinas antai. Į virtuvę išlepsėjo, šniukštinėja po kampus, ant užpakalinių kojų atsistoja kaip žmogus. Tik negali išsitiesti, ūktelėjo gerą sieksnį, jo pečiai kaip kluono duris. Negi čia tas pats mažiulis? Taip, tas pats esu meškiukas, prašneka žmogaus balsu, medkirtienė tik išbąla ir nusileista po stalu. Kad mane iškept norėjot, taip menu, bet nepykstu, kiekviena mama vaikais juk rūpinasi, suprantu. Senas skriaudas pamirškim, viskas baigėsi gerai,
Ir už tai aš tau dėkoju, Medkirty, ir jums, vaikai. O už duoną, kurią tąsyk papenėjote mane, atidirbsiu 100 ir rūkelį, ir miške. Pažadėjo, ištesėjo, žodžių jis nelaidė vėjais, kirsdavo medžius rytais, rovė kelmus vakarais. 2 savaitės nepraėjo, laukas prie namų plytėjo. Tik išark, tik išakėk, galima ir grūdą sėti. Medkirtys tik galvą kraipė. Ką tu meški su maniai, juk nei žagrės, nei akėčio neturiu aš jau seniai. Ir grūdų seniai nebėrjau, net ir duonai, ką ten sėti, net pelėkampus išlakščius, nesuranda savo paėsti. Nesikrimski, šeimininkė, meiliai sako jam lokys, aš tau patarimą duosiu, o širdis te pasakys. Ar tau meški nutikėti ir pradėti kitaip gyvent, ar tu nori po senoviai, kaip genys medžius tuksent. Suprantu, nuspręsti nelengva, šitiek metų su kirviu, kaip su mylimiausiu broliu, vienu kūbrinot keliu. Dar sunkiau bus įsiskirti su sarte ir sartuku, bet tikėki, dirbt pajėgsiu, vienas aš už juos abu. Sklypas teko tau rinktinis, tarsi nuluptas kiaušinis, prakaitų paliek apsčiai, kaip iš peklos kils kviečiai. Štai tau mano patarimas, arklius turguje parduok ir iškart pas kaimo kalvį žagrę užsakyt važiuok. 3 dienas pakaušį krapštė šeimininkas nekalbus, kol tvirtai mintis suaudė. Tebūnie, kas bus, tas bus. Ir žvėris jau įkinkytas traukė žagrę per laukus, tiesia vagą išvaryti, Medkirtys to jau vigus. O sūnelį basakojai krykščia netveria džiaugsmu, joje meškinui ant sprando nusitvėrė už gaurų. Išarė ir išakėjo, grūdus ir rinktinius pasėjo, prašė lietų juos augint, leido saulei subrandint. O kol vasarą po pievas ganė kaimenę žiogų, erdvų kluoną pasistatė ir kletelę prie namų. Jau ir Medkirtienė džiaugės. Tai kviečių kaip branduolių, iš kiekvieno žemėn berto pjovė 100 grūdų. Spragilais ilgai mojavo, Meškinas ir Medkirtys, jo pačiutė jau skaičiavo, kam jį pinigų žarstys. Nusipirks pieningą karvę, vyresnėlį mokslan leis, vyrui įtaisys noragą, sau karietą su arkliais, sūnus aptaisys puošniausiai, odinius batus nupirks, sau ploniausio šilko suknę, nuo kurio žemčiūgai birs. Susispies visi karietui, vyras ant pasostės sės, lėks ristūnai kaip ereliai, pats karalius pavydės. Taip svajojo Medkirtienė pro langelį žvelgdama, bet kitaip mintis dėliojo kluonės naudžianti meška. Įdėmiai abi išklausęs, Medkirtys pačios neklausęs, kinko meškinę kalbus, krauna ratos namaišus ir vaikus susisodinęs, išlinguoja per kemsynės. O kai grįžta, vežime kėpso kažikas gale, didelis platus suzmekęs, tartum raganos troba. Medkirtienė kaip pelėda išpūtė akis. Na va, diedas girnas parsivarė, gal malūną ryt statys, o mane ir savo sūnus sukt sparnus jo patupdys. Vyras klėtį atlapoja, meškis girnas jau kiloja, tuo į vietą nuridens, grigas jam grūdų prisems. Ir jau mala rudis kviečius, be malūno, be sparnų, o iš jo girnelių byra šūsnis duonos kepalų. Šitos girnos stebuklingos, tėti, ar matai, tai turėsime duonytės. Netveria džiaugsmų vaikai, palūkėkit, meškis murma, duoną mamai galit nešt, jums pyrago aš primalsiu, vežimu galėsit vežt, o kol kas arčiau sutūpkit ir ištempkite ausis,
Mano girnoms tyliai dūzgiant, seks jums pasaka naktis. Mėnuo tingiai patekėjo, pievos prausėsi rasa, o meškiukas girną suka, kvepia duona ir vėsa. Paukščiai žadina viens kitą, saulė kinko žirgelius, meškinas kirvuko dairos, laikas eiti kirst medžius. Visą dieną pišku pošku, guldo medį vienu mostu, kol strazdai miške nutyla, rastų rietuviai iškyla. O sutemus vėl prie girnų, vėl per naktį zirnų, byra duonos kepalėliai ir ragaišio pagrandėliai. Nei jam kubilo, nei raugo, nei jam duonkepės karštos, žiū, cukriniai ragolėliai, šiąnakt bupsi ant aslos. Net kirtienė prie langelio jau nebėr kada ripuot, tik prašvitus į turgelį veža ragolius parduot. Vos išvydę jos vežimą, visos miesto ponios ima seilę ryt, o jų vaikai sulekia kaip vanagai. Savo kapšiukus atrišę, pardavėjai prikištę, į jos didžiąją kišenę skatikus auksinių žeria. O pirklys grūdų maišiuką už didžiausią kepaliuką bruka ir palenkęs galvą medkirtienį tyliai kalba. Vežime maišų dar 10, gal sakau lygi aušros, jūsų girnos stebuklingos, duonos man primals baltos. Atsimt pats atvažiuosiu, dar vaikams saldainių duosiu, neapvilsiu, jei žadu, sumokėsiu sidabru. Ir toli pasklido girdas apie stebuklingas girnas. Greit pirkliai surado kelią į suklypusią trobelę, kur pikti liežuviai šneka, nepagirnis kalsą neša, lindi kalyje meškos, aitvaras be uodegos. Bet kalbėjo, nekalbėjo, o vis tiek visi norėjo, jei ne mešką pamatyti, tai bent duonos pakramtyti iš jos girnų išmaltos. Sako, ji net be plutos, o meškiukas girną suko, rytą griebdavo skirvuko, nieks nematė, nežinojo, ką jis ėdė ar miegojo. Rudis pažadą tesėjo, dirbo, plušo kiek galėjo, už tą kriaukšlį kitados, gautą guolyje žiemos. Girgžda sukas metų ratas, dienos kapsi lik vanduo, medkirtys po kiemą dairos, prie būdos suloja šuo. Tvarte sumukė veršelis, jam atsiliepia gaidys, pro naujos trobos langelį žvilgčioja sūneliai 3. Paugėja jau prakutę, žiponėliais apvilkti, šypsos tarpdury pačiutė, atjaunėjusi, žvali, kai bitelė kiaurą dieną verpia, audžia, košia pieną, meškinui pataiso guolį, sviestu aptepa raguolį. Rytą eina melžt karvutę, pritaria daina žiogams, vakare ratelį suka, seka pasaka vaikams. 3 kart nupjovėm javą, suskaičiuoja medkirtys, o sidabro pilnos skrynios, nors į dangų kelią grįsk. Vėl už lango šalčio pėdos, metai baigės, ryt kalėdos. Užbaigti visi darbai, stalas nušveistas baltai. Neša medkirtys duonelę, 3 ratus aplink trobelę. Žvilgt, pirma žvaigždė jau šviečia, jis visus prie stalo kviečia. Sočio šiemet bus kalėdos, pamiršti vargai ir bėdos, net apuokas prijaukintas, mėsite bus pavaišintas. Tik kodėl meškiukas liūdi, net į žuvį nebežiūri, nebekalbina vaikų, jiems negliaudo riešutų, kiutinėja po kampus, tarsi laimintų namus, paskutinį javų pėdą apsiglėbęs atsisėda. Man jau metas, tyliai sako, ir į kampą pėdą stato. Atsilyginau tikiuosi, tad kelionėn jau rengiuosi. Viską medkirtys supranta, atsisveikint tiesia ranką. Ką į kelią tau įdėti? Girnas būt gerai turėti, tau vis tiek jų nereikės, neišmals jos nereikės. Pats nuo šiol ūkininkausi, ką pasėsi, tą ir pjausi, nei duonelės, nei pyrago, te netrūks ant jūsų stalo. Tu rankas turi darbščias, jos išpildys svajones. Tik svajonių nei prie grumsto, nei prie arklio nepririšk, leisk joms sparnus augintis, leisk dangun su paukščiais skrist. O manęs jei pasiilgsi, neigi reik ieškot, tik mėnulio pasiklauski, ar nematė jis meškos.
Na, dabar tikrai jau metas, likite visi sveiki, tik ratus gal dar kelionėn, duok man, Grigai, jei gali. Kelias tolimas į kalną ir dar girneles nešuos, o rateliai dailus tiks man ir pas nuotaką važiuot. Medkirtys susigraudina, gal roges imk su arkliais, bet meškiukas galvą purto, eisiu ne tokiais keliais. O grūdų ar įsipyliai? Taip, įsibėriau 7 ir išdarda iškinknoja, atsisukęs dar pamoja. Grigas pačią švelniai glosto, ašaras sūnums nušluosto, dar ilgai prie kiemo vartų rymoje visi kartu, iš akių paleist nenori meškio kylančio šlaitu. Mėnuo taką sidabrinį jam nutiesia lik dangaus, rodos žengs ant jo meškiukas ir mėnulį pasigaus. Tarsi blyną į keptuvę, į ratus jį įsimes, pavežios per nakt po skliautą ir vaikams pažaist parveš. Betgi jūs tik pažiūrėkit, mūsų meškiukas iš tiesų nuo pačios kalvos viršūnės ima kopti link dausų, jau pakilo lig mėnulio, kopia dar aukštyn, aukštyn, o jo kailis lig auksinis, lyg liepsnelio židiny. Vis daugiau žvaigždynų plūsta, amžinų dangaus keliu, va, žvaigždelė vakarinė, kuždasi su mėnuliu, net šiaurinė, nors prikalta, pradeda švituot judėt, tai dangaus meškutė moja, kviečia meškį paskubėt. Štai kam jam reikėjo ratų, štai kam girnų dar reikės, įsikurs kur nors abudu prie šviesiausiosios žvaigždės. Grigas gnypteli sau kinką. Jis kieme ar jau sapnuos? Ar dabar matai, pačiute, kas gyveno mūsų namuos? Supranti, iš kokio miško buvo šitas mūsų žvėris? Na, o ką iš jo išmokom, te parodys ateitis. Buvo šitaip ar nebuvo? Kas dabar be pasakys? Sako, kitados gyveno žemėje žvaigždžių lokys. Ir dabar, kai mėnesienai pakeli dangun akis, šitą sakmę tyliai seka tau žvaina naktis. O po skliautą pasižvalgęs, tarsi pasaką skaitai, čia meškiukas pasirodo, čia tik 7 grūdai. Jei juos įsižiūrėsi ir vežimą pastebėsi, Grigo ratai žiburiuoja, meškis pas uošvius važiuoja. Kai jų dvarą paveldės, dangų pasakom apsės, ranką tau ir man išties, pasakon gyvent pakvies.